Dar kartą labas vakaras, gerbiami žiūrovai. Grįžtame į Lietuvos futbolo federacijos stadioną. Netrukus čia prasidės jau trečiosios šiandien OptiBet A lygos 9 turo rungtynės. Šį kartą susigrums Vilniaus Riteriai ir Panevėžys. Žinovas Aleksandras Lepšinas labai lengvai buvo stumteltas į nugarą. Čia smūgis į vartus, puolimo potencialą. Čia praranda kamuolį Panevėžys. Lauskas buvo baudos aikštelėje ir čia 11 metrų baudinys. Na tikrai, taigi Mindaugas Grigaravičius prieš Daną Šimkevičių. Grigas smūgiuoja ir 1-0 Riteriai veršis į priekį 18 šių rungtynių minutę. Na tikrai, kol kas sezono pradžioje Grigas is on fire. Muša jis įvarčius tikrai gana dideliais tempus ir dabar vėl neklysta nuo 11 metrų. Taip, čia tikrai gražiai sukas čia Ilveltų ir čia toliau tęsė Panevėžys savo ataką. Floro smūgiuoja į vartus, tačiau maitino jis perdavimais Pijų Širvį. Čia geras labai perdavimas ir skersinis. Sezonais pasižymėdavo gana grubiom baudom. Čia nėra įvarčio. Čia gražiai Riteriai išeina į ataką. Kamuolys siunčiamas link Borovskio. Borovskis į baudos aikštelę ir čia... Ne, visgi Floro ir čia Virpstas. Aišku, čia bandys smūgiuoti, labai ilgas įsibėgėjimas ir atlieka smūgį į vartus Grigaravičius. Žinoma, dabar galima sakyti taip, kad tai tikrai yra labai nustebinę žaidėjas. Čia nuošalės nėra ir traukia kamuolį Lukas Paukštė, fantastika. Lukui Paukštė tikrai pravo puikiai sužaidė tame epizode. Čia perdavimas į baudos aikštelę ir dar vienas pavojingas smūgis Riterio žaidimo centre. Autorius nesinori to matyti, o čia dar vienas puikus epizodas ir dar kartą Lukas Paukštė gelbsti. Jo komandos draugai, čia link Badmuso siunčiamas kamuolys ir 2-1. Olaitė Badmusas muša įvartį ir patys matote, kaip triumfuoja šis futbolininkas iš Nigerijos. Mindaugas Grigaravičius preciziškai atliko perdavimą ir vadinamasis Ola muša ir rezultatas 2-0. Ir čia tikrai galima pasakyti tokią legendinę taisyklę, neįmuši tu, įmuša tau. Turėjo dvi progas ir pasitenas Vaskesas. Startas sudėtise, čia Paukštė vėl gelbėjo savo komandą. Panevėžiečius, kuriems reikia skubėti ir čia labai pavojinga situacija prie Panevėžiečių vartų. Dolžnikovas smūgiuoja į vartus ir tenais Danas Šimkevičius atrėmė. Kristiano Vaskas, manau, šių rungtynių teisėjas, Mindaugas, atsiprašau, Robertas Šmitas fiksuoja šių rungtynių pabaigą. Rezultatu 2-0 pergalį iškovojo Vilniaus Riteriai.